antroji diena, šeštadienis ir mes vykstame į naują kelionę, iš esmės sezono atidarymas, nes pavasaris, planuojama graži šilta diena, iki 10 plius pagal Celsijų šilumos ir nedidelį maršrutą planuojame pravažiuoti nuo Baisogalos iki Ramygalos. Tai iš tiesų simboliška, todėl kad tarsi po žiemos į pavasarį, į šviesą, Baisogala yra baisusis galas, Ramygala yra ramus galas. Ir tikimės, kad kelionė bus puiki ir galėsime matyti įdomių dalykų. Taigi, kaip jau minėjome, vykstame į pirmąją šiais metais išvyką po Lietuvą ir šios dienos maršrutas nėra ilgas, sudaro maždaug 47-50 km nuo Baisogalos iki Ramygalos. Tai labai įdomus turėtų būti maršrutas, vien todėl, kad ir šitų vietovių pavadinimai skamba etimologiniu požiūriu ganėtinai įdomiai. Na, pirmiausia, nuo Šiaulių vykstame iki Šeduvos, pravažiuojame Radviliškį, na ir nuo Radviliškio netrukus pasiekiame Šeduvą. Pasiekėme Šeduvą, tai yra miestelis Radviliškio rajone, apie 18 km į rytus nuo Radviliškio, Šeduvos kalvagūbryje. Na, yra seniūnijos centras. Na ir toliau nuo Šeduvos vykstame į Baisogalą. Nuo Šeduvos iki Baisogalos yra maždaug 15 km atstumas. Ir netrukus pasiekėme Baisogalą, šiuo metu važiuojame į Baisogalą. Tai Baisogala yra miestelis Radviliškio rajono savivaldybėje. Jau minėjome apie 15 km į pietus nuo Šeduvos. Na, tai yra seniūnijos, seniūnaitijos ir parapijos centras. Taip pat yra išlikęs Baisogalos dvaro pastatų ansamblis, veikia Baisogalos gimnazija, biblioteka, mokykla, darželis, kitos įstaigos, na ir mes miestelį apžiūrėsime. Na, įdomus yra geografiniai faktai. Baisogala įsikūrusi prie Kiršino upelio, taip vadinamame Baisogalos kalvagūbryje, o tai yra maždaug 110-130 metrų virš jūros lygio. Na, taip pat šalia Baisogalos yra mitologiniai velnio ir angelo akmenys. Atvykome į Baisogalą, yra gražus šeštadienio rytas ir, kaip ir planavome, pradedame sezoną nuo Baisogalos iki Ramygalos, tai yra maždaug 50 km atstumas, nedidelė atkarpa, tačiau iš tikrųjų įdomus maršrutas ir yra daug ką pažiūrėti ir pamatyti. Diena planuojama graži, šilta. Na, šiek tiek gal ir vėsoka, tačiau jau kaip nekaip yra pavasaris ir atvykome į Baisogalą, apžiūrėsime Baisogalą ir keliausime toliau. Tradiciškai einame apžiūrėti bažnyčias, tai yra Švenčiausiosios Trejybės bažnyčia, kuri yra šiame miestelyje. Na, bažnyčia turi neoromaninio stiliaus, neogotikos, neorenesanso architektūros bruožų. Na, tai yra pakankamai sena bažnyčia, vienabokštė. Šventorius yra apjuostas aukšta akmenų ir plytų mūro tvora.
istoriniai dokumentai byloja, kad karalius Žygimantas Augustas 1539 metais paskelbė dokumentą apie Baisogalos parapijos steigimą ir bažnyčiai dovanojo 50 valakų žemės. Vaikščiojant po miestelio centrą pravartu paminėti etimologinius klausimus, nes miestelio pavadinimas iš tiesų yra įdomus, jį sudaro du sandai, tai yra baisus ir gala arba pakraštys pabaiga. Tai yra Baisogala reiškia baisi, baisumo vieta, kraštas arba pakraštys. Tai išties įdomus pavadinimas. Liaudies etimologija sako, kad vietos gyventojai miškuose ir pelkėse negailestingai puldinėdavę pravažiuojančius pirklius ir visų jų čia laukdavęs baisus galas. Istorinėse šaltiniuose Baisogala pirmą kartą paminėta 13 amžiuje, 1537 metais jau minimas miestelis su net 24 alaus smuklėmis ir 10 daržininkų kiemų. Ir kaip jau minėjome, 1539 metais buvo įkurta parapija. Reiktų dar paminėti, kad 1589 metais Baisogala tapo valstybės dvaru ir ilgą laiką buvo centras. 1615 metais Baisogaloje buvo turgavietė, 53 kiemai, 30 alaus smuklių. Važiuojame apžiūrėti dvaro, kaip jau minėjome, čia būtent yra Baisogalos dvaras, tai yra romantizmo stiliaus 19-20 amžiaus ansamblis su parku. Tai yra architektūros paminklas, ir centrinius rūmus supa 12 hektarų užimantis mišrios struktūros parkas su įvairaus dydžio tvenkiniais. Ir iki šių dienų yra išlikę 19 dvaro sodybos elementų, tarp jų centriniai dvaro rūmai, arklidės, virtuvė ir sandėlis. Kaip tik priekyje ir matyti centriniai dvaro rūmai. Dar pravartu paminėti, kad dvaras pradėtas statyti 18 amžiaus viduryje, o baigtas statyti 19 amžiaus pabaigoje. Ūkiniai pastatai išmūryti pagal liaudies architektūros tradicijas, buvo pastatytas vėjo malūnas 850 metais. Taip pat įdomus faktas, kad 20-ame amžiuje tarpukariu dvarą valdė komarai. Šiuo metu dvare yra įsikūręs Lietuvos sveikatos mokslų universiteto gyvulininkystės institutas, kuriame atliekami biomedicinos ir žemės ūkio mokslų srities fundamentiniai ir taikomieji moksliniai tyrimai, taip pat eksperimentinės plėtros darbai. Taip pat svarbus faktas, kad kada sovietai aneksavo Lietuvą 1940 metais, tuometinis dvaro savininkas Komaras buvo areštuotas ir ištremtas į Sibirą. Ir 1941 metais ten ir mirė. O dvarininko šeima spėjo emigruoti į Lenkiją. Baisogalos dvaras yra išties vertingas 19-20 amžiaus architektūros ansamblis su itin išraiškingu peizažiniu parku. Ir tai yra vienas didžiausių, kompoziciškai brandžiausių ir vertingiausių tokios rūšies
paminklų Lietuvoje. Kaip jau minėjome, 1956 metais į dvarą buvo perkeltas ir iki šiol veikia gyvulininkystės institutas. Anksčiau jisai veikė kitoje struktūroje, o pastaruoju metu institutas yra Lietuvos sveikatos mokslo universiteto struktūrinis padalinys. Taip pat, kaip matome, Baisogalos miestelio aikštė yra renovuota, taip pat čia yra Laisvės paminklas, kuris buvo pastatytas 1928 metais, o atstatytas 1989 metais. Taip pat keletas įdomių istorinių faktų. Pavyzdžiui, pirmoji mokykla istoriniuose raštuose minima 1677 metais, o 1867 metais buvo įsteigta valdinė pradžios mokykla. Vėliau, prieš Antrąjį pasaulinį karą ir iki karo pabaigos veikė progimnazija, taip pat 1945–1948 metais labai trumpai veikė gimnazija, o nuo 1948 metų sovietinės okupacijos laikotarpiu Baisogalos vidurinė mokykla. Pastaruoju metu čia yra Baisogalos gimnazija. Tūkstantis 1988–1993 metais Baisogaloje veikė Sąjūdžio rėmimo grupė, o Lietuvai atkūrus nepriklausomybę 1992 metais jau buvo patvirtintas naujasis Baisogalos herbas. O 2019 metais, visai nesenai, prieš keletą tik metų, Baisogala buvo paskelbta viena iš Lietuvos mažųjų kultūros sostinių. Miestelėje taip pat aktyviai veikia kultūros centras, kurio pagrindinis tikslas yra organizuoti mėgėjiško bei profesionalaus meno renginius, taip pat atlikti etninės kultūros sklaidą, ir skatinti kultūrinę veiklą įvairiose amžiaus grupėse, puoselėti krašto tradicijas ir taip pat organizuoti tradicinius renginius ir teikti kitas kultūros paslaugas. Baisogala, suprantama, nėra didelis miestelis. 2021 metų duomenimis čia gyveno 1694 gyventojai. Kaip jau minėjome, Baisogaloje taip pat šiuo metu veikia gimnazija, tai yra valstybinė bendrojo ugdymo mokykla, kuri vykdo vidurinio, tiek pagrindinio, tiek vidurinio bei papildomojo ugdymo programas. Mokyklos istorija apskritai yra tikrai turtinga, o nuo 2009 metų Baisogalos vidurinė buvusi mokykla tapo gimnazija. Mokykla išties yra patogioje vietoje, praktiškai tik įvažiavus į Baisogalą, prie pat miestelio pakraštyje. Aplinka taip pat gražiai sutvarkyta. Žinoma, dar ankstyvas pavasaris ir nėra žalumos, tačiau galima matyti, kad iš tiesų mokyklos aplinka yra rūpinamasi, ir iš tikrųjų tai puiki ugdymo įstaiga.
Baisogala išties tai įdomus miestelis, be to strategiškai patogioje vietoje. Nuo Šiaulių iki Baisogalos yra tik 50 km ir pro šį miestelį eina kelias nuo Šeduvos iki Kėdainių ir toliau nuo Baisogalos iki Kėdainių yra tik 43 km, praktiškai visai netoli Lietuvos centro. Laikas labai greitai bėga, diena iš tiesų graži, taip pat ir tampa vis šilčiau, temperatūra kyla. Na ir mes vykstame iki Skėmių, tai yra kaimas Radviliškio rajono savivaldybėje ir bandysime trumpai taip pat apžiūrėti. Skėmiai yra išties nedidelis kaimas, 2021 metų duomenimis čia gyveno 352 gyventojai. Tiesiog gyvenvietė yra išsidėsčiusi abipus pagrindinio kelio, yra Baisogalos mokyklos skyrius, biblioteka, paštas, na, pro kaimą teka Dotnuvėlė, upelis Dotnuvėlė. Na, nepaisant to, kad tai iš tiesų mažas kaimas, tačiau kaimo bendruomenė išties yra itin aktyvi. Čia veikia išties puikiai bendruomenė, yra vadinamasis traktieriaus kaimas, vykdo įvairias edukacinės programas. Na ir traktierius vadinasi Stabdyk arklius, kuris buvo atkurtas pastate prie pagrindinio kelio, na, dabar labiausiai žinomame kaip buvusi Skėmių mokykla. Apžiūrėję Skėmius, vykstame suplanuotų maršrutų toliau. Laikas, kaip visada, negailestingas, lekia itin greitai. Na ir mes važiuojame Pociūnėlių link. Nuo Skėmių iki Pociūnėlių yra tik 8 km. Atstumas nėra didelis. Išties įdomus, gražus pavasario vaizdai. Daug kur jau matyti išties svarbus pavasario ženklai, taip kad išties tikras malonumas važiuoti. Užsukame į Pociūnėlius, miestelis yra išsidėstęs šalia kelio Skėmiai-Krekenava. Iš tiesų verta užsukti ir apžiūrėti. Pociūnėliai taip pat priklauso Radviliškio rajono savivaldybei. Na, kaip jau minėjome, miestelis išsidėstęs prie kelio Skėmiai-Krekenava, vadinamame liaudies aukštupyje. Na, čia yra taip pat seniūnaitijos centras, yra bažnyčia, veikia Pociūnėlių pagrindinė mokykla, taip pat Pociūnėlių kaimo bendruomenė. Pravartu paminėti, kad to paties pavadinimo kaimas Pociūnėliai yra centrinėje Joniškio rajono savivaldybės dalyje. Kaimas taip pat yra nedidelis, 2021 metų duomenimis čia gyveno maždaug 400 gyventojų. Mokyklos istorija taip pat gana sudėtinga, kita vertus įdomi. Na, šiuo metu, tai kaip jau minėjome, tai yra Pociūnėlių pagrindinė mokykla, tačiau pirmoji mokykla čia buvo įkurta 1895 metais tuometinėme dvare. Na, 1902–1903 metais buvo atidaryta taip vadinama liaudies mokykla, dirbo rusų tautybės mokytojai ir rusino lietuvius.
Einame apžiūrėti bažnyčias. Čia yra Šventojo Jono Krikštytojo bažnyčia. Būtent bažnyčia, kaip matome, nedidelė, ji yra medinė, turi liaudies architektūros bruožus, stačiakampio plano, vienabokštė. Na ir šalia taip pat yra medinė varpinė. Dar šiek tiek apžiūrime patį miestelį. Kaip jau minėjome, per miestelį teka upelis Liaudė. Taip pat pro procenėlius eina Skemių Krekenavos plentas. Ką tik apžiūrėjome Švenčitojo bažnyčią. Taip pat veikia pagrindinė mokykla. Na ir dar verta paminėti, kad į rytus nuo procenėlių yra Baimainių piliakalnis, tačiau jau yra Panevėžio rajono savivaldybės teritorija. Vykstame toliau, apžiūrėję procenėlius, pasukime Krekenavos link. Na ir taip pat dar pravažiuojame nuorodą į Žibartonius, tai yra Žibartoniai kaimas Panevėžio rajono savivaldybėje, 8 km į vakarus nuo Krekenavos. Na, tikimės, kad apžiūrėsime kitą kartą. Pasiekėme Krekenavą, šiuo metu įvažiuojame į šį miestelį. Miestelis yra Panevėžio rajono savivaldybėje, kelio Kėdainiai Krekenava Panevėžys pusiaukelėje, 13 km į šiaurės vakarus nuo Ramygalos. Miestelis yra urbanistikos paminklas, paskelbtas siekiant išsaugoti planinę erdvinę struktūrą. Krekenava yra gerokai didesnis miestelis, jeigu lygintume su ką tik mūsų aplankytais Skemiais ir Procenėliais. 2021 metų duomenimis čia gyvena 1375 gyventojai. Svarbu paminėti, kad didžioji miestelio dalis yra dešiniajame Nevėžio krante, prie miestelio yra Krekenavos viensėdis, šiaurėje yra Krekenavos tvenkinys, na ir miestelis priklauso Krekenavos regioniniam parkui, kuriame 1969 metais įkurtas Panevėžio miškų urėdijos Pašilių stumbrynas, kuriame auginami stumbrai ir mes ketiname taip pat stumbryną aplankyti. Pirmiausia, vykstame į Krekenavos regioninio parko lankytojų centrą. Na, lankytojų centras be abejo yra vartai į Krekenavos regioninį parką ir tai iš tiesų yra geriausia vieta planuoti ir pradėti savo kelionę. Be abejo, lankytojų centre yra teikiama profesionali bei visapusiška informacija apie parko gamtos ir kultūros paveldo vertybės, lankytinas vietas, pažintinio turizmo, taip pat poilsiavimo galimybės. Na ir centre veikia nuolatinė ekspozicija, kurios pagrindinė tema yra Nevėžio upės senvagių įvairovė. Taigi užsukime į lankytojų centrą ir pažiūrėkime, kągi mes ten pamatysime. Tikimės, kad bus itin įdomu. Prašo mūsų centre pradėti, vaikam pasiūlom užsidėti antspaudėlius gyvūnų pėdsakų ir jais nueiti, sužinoti, kas čia vaikšto. Taip pat kviečiam susipažinti su pavojingais žmonėms ir gamtai invaziniais augalais. Toliau galite patys pasižiūrėti, pakeliauti po Lietuvos žemėlapį ir pažiūrėti, kiek yra saugomų teritorijų Lietuvoje. Ar jau visus apvažiavote? Yra saugomų teritorijų pasas, kurį galite įsigyti ir rinkti antspaudėlius kiekvienoje
kiekvienam parke, saugomoje teritorijoje, netgi jeigu parkai nedirba, lauke, kaip ir pas mus Inkilėlyje, tas pasas yra. Tai prašom pasiimti ir rinkti. Smagu žinoti, kiek aplankėte Lietuvos. Lankytojų centro erdvėse iš tiesų vaizdžiai ir patraukliai supažindinama su parko augalija bei gyvūnija, pasakojama apie žmonių gyvenimą prie Nevėžio, tai yra piliakalnius, dvarus, kaimus ir miestelius, vandens malūnus, įžymius žmonės. Informacinėse terminaluose įdėta platesnė aiškinamoji medžiaga apie senvagių susidarymą, pažintinio turizmo galimybės. Taip pat edukaciniai animuoti siužetai parodo, kaip negalima elgtis gamtoje, kokia žala padaroma gamtai neatsakingų elgesių. Žinoma, kad visų lankytojų laukia unikali pažintis su parko simboliu stumbru. Apie šių miško galiūnų gyvenimo ypatumus viename iš ekranų rodomas taip pat įdomus videofilmas. Na ir ekspozicijoje panaudoti būdingi gamtos garsai, kvapai. Visoje patalpoje ant grindų ir lubų yra priklijuoti gyvūnų pėdsakai, kurie veda į ekspoziciją. Pėsčiomis turim 4 pažintinius tokios takus. Čia prie mūsų, kaip matėte, yra pojūčių takas, kur galime paklausyti ir atsigulti viską. Stumbrinė vienas takas. Ir plaukiam vaivarėmis. Vaivarėmis plaukiam, pamatom visai kitą vaizdą. Kad geriau sužinotume, kokios Lankytojų centre taip pat, kaip matome, yra erdvės įvairiems susitikimams, renginiams, seminarams, nedidelėms konferencijoms, diskusijoms. Iš tiesų puikiai įrengtas lankytojų centras. Kartais mėgsta ir suaugę pasižiūrėti, dėl ko yra tos saugomos teritorijos, dėl ko sukurta ta Natura 2000 teritorija, kur 27 ES šalis narės įsipareigojo saugoti tam tikrus augalus, gyvūnus. Tai čia vaikai gali pamatyti, kuo skiriasi gamta, jeigu nebūtų jokių taisyklių, jeigu jos nesaugotume ir kaip yra, kas atsitinka, jeigu to nėra. Tai va pavyzdys. Bet labai gražu yra ir nedaiktinai pasisėdėjus. Čia klausiam, kur dingo pilis, vaikai kartais ieško tarp tų akmenų. Neturime tų pilių, liko tik 2 piliakalniai. Činskio ir Vakainių. Toliau čia galite po tarpelius pažiūrėti, kodėl. Esame Krekenavoje, regioninio parko lankytojų centre ir ką tik apžiūrėjome centrą, gana įspūdinga ekspozicija, įvairių instaliacijų galima pasižiūrėti. Na ir dabar matom langas į Krekenavos regioninį parką,
kur iš tikrųjų daugybė įvairių objektų, galima apžiūrėti, daug pažintinių takų, tiek pėsčiomis, tiek automobiliu, tiek kitomis transporto priemonės, plaukiant ir taip toliau. Žodžiu, belieka tik kviesti besidominčius aplankyti šį puikų kraštą ir puikų miestelį Krekenavą. Lipame į apžvalgos bokštą, iš tikrųjų tai yra unikalus bokštas ir šaunu, kad Krekenavos regioninis parkas nepraleido progos savo teritoriją pasistatyti tokią apžvalgos bokštą ir jis leidžia pažvelgti į vidurio Lietuvos lygumas ir jose įsirėžusi Nevėžio upės slėnį. 125 laipteliai veda iki Krekenavos regioninio parko apžvalgos bokšto apžvalgos aikštelę. Pagaliau įveikėme 25 metrų aukštyje, yra apžvalgos aikštelė, na, o bendras bokšto aukštis yra 30 metrų. Bokštas pastatytas 2014 metais, modernus plieninių konstrukcijų statinys, na ir matomumas nuo Nevėžio slėnio šlaito viršuje esančio stovinčio apžvalgos bokšto siekia net iki 10 km. Jeigu geras oras, puikiai matosi lygumose išsidėsčiusi Nevėžio upė su senvagėmis ir senslėniu, kurie yra didžiausia Krekenavos regioninio parko vertybė. Einame apžiūrėti kito itin svarbaus miestelio objekto, būtent bažnyčios. Čia yra švenčiausios Mergelės Marijos Ėmimo į dangų bazilika, kuri yra prie Nevėžio ir jo dešiniojo intako Lokaušos santakos. Tai yra istoristinė su neogotikos elementais bažnyčia ir žinoma architektūros paminklas. Taip pat garsėja žolinės atlaidais, Dievo motinos paveikslų, na ir tai yra viena iš katalikiškos piligrimystės vietų Panevėžio vyskupijoje. Yra manoma, kad pirmąją bažnyčią Krekenavoje pastatė Lietuvos didysis kunigaikštis Vytautas dar 1419 metais. Įdomus iš tiesų istorinis faktas. Įdomus ir kitas istorinis faktas tai, kad 1915–1918 metais Krekenavos klebonijoje gyveno ir kūrė poetas Maironis. 1918 metais įsikūrė pavasarininkų kuopa. Bažnyčioje taip pat yra kryžius, kurį pagamino Vincas Svirskis. Iš bet kurios pusės atvykus į Krekenavą, pirmiausia išties pasitinka mažosios bazilikos bokštų smailės. Iš tiesų bažnyčia matoma iš bet kurios pusės. Pirmoji medinė bažnyčia Krekenavoje pradėta statyti dar 1409 metais. Na, o mūrinė bazilika pastatyta 1901 metais neogotikiniu stiliumi. Na ir bazilikoje reguliariai laikomos mišios, švenčiamos kitos religinės šventės ir, kaip jau minėjome, didžiausia ir iš jų yra žolinė arba Mergelės Marijos Ėmimo į dangų šventė. Grįžtame į miestelio centrą, bandysime apžiūrėti išsamiau. Na, taip pat reikia paminėti, kad miestelio pavadinimas yra iš tiesų etimologiniu požiūriu gana sudėtingas. Kažkada gyvenvietė vadinosi Krakinava, tokia forma pasitaikydavo net ir 20 amžiaus pradžioje. Matome, centrinė miestelio dalis yra renovuota, gražiai sutvarkyta. Na, architektūriniu požiūriu miestelio planas yra mišrus. Centrinė dalis yra stačiakampio plano,
kuri susiklostė 16 amžiaus antroje pusėje, na, o kita dalis turi spindulinio plano bruožų. Na ir čia yra įvairūs statiniai, veikia įvairios įstaigos, parduotuvės, kitos organizacijos ir įstaigas. Pats laikas pietauti ir užsukame į restoraną Laimė kartu. Na, restoranas išties nustebina puikiais ir itin skaniais patiekalais. Važiuojame toliau apžiūrėti miestelio. Šiuo metu važiuojame Kėdainių link. Na ir tuo pačiu dar norisi paminėti keletą įdomių svarbių faktų. Pavyzdžiui, Krekenavoje baigęs Varnių seminariją kunigavo Antanas Mackevičius, tai yra 1863 metų sukilimo dalyvis. Kaip jau minėjome, klebonijoje gyveno ir kūrė Maironis. Yra išlikęs namas, kuriame jis gyveno. 1906 metais statyta geltonų plytų klebonija. Jos mansardoje būtent ir buvo įsikūręs Maironis. Keletą žodžių apie regioninį parką. Parkas įkurtas 1992 metais. Na ir teritorija yra gana didelė, parko plotas daugiau negu 11 000 hektarų ir teritorija apima abipus Nevėžio slėnio, apriepia dalį Krekenavos, Upytės, Naujamiesčio ir Ramygalos seniūnijų Panevėžio rajone, bei dalį Surviliškio seniūnijos Kėdainių rajone. Artėjame prie tilto ir pravažiuojame tiltą per Nevėžio upę. Na, Nevėžis yra Vidurio Lietuvos upė, dešinysis Nemuno intakas. Na, kaip matome, tikras pavasaris, pavasarinis vaizdas. Nevėžio upė yra ištvinus į abi pusės ir užlieta nemažai šalia upės esančių teritorijos. Tęsiame kelionę, vykstame nuo Krekenavos link Ramygalos ir tuo pačiu užsuksime į Pašilių stumbryną. Tačiau prieš tai dar verta paminėti, kad tik pasukus Pašilių stumbryno link taip pat yra įdomių objektų ir vienas iš jų yra garsusis akmuo Rapolas. Tai yra valstybės saugomas gamtos paveldo objektas, gamtos paminklas Panevėžio rajone, maždaug 1,5 kilometro į rytus nuo Krekenavos. Tai yra didelis riedulys, na ir iš tiesų pravartu aplankyti, bet mes taupydami laiką Rapolą aplankysime kitą kartą. Važiuojame išties mišku. Pakankamai didelis miškų masyvas yra įsidėstęs tarp Krekenavos ir Ramygalos. Na ir pakeliui užsuksime į Pašilių stumbryną.
nes Pašilių stumbryne laikomi stambiausi laukiniai gyvūnai Europos stumbrai, kurie yra įrašyti ne tik į Lietuvos, bet ir į tarptautinę raudonąją knygą. Taip pat verta pasakyti, kad Pašilių stumbrynas yra tikrai viena įspūdingiausių vietų Panevėžio rajone ir, kaip jau minėjome, čia galima pamatyti didžiausius Europos gyvūnus, Lietuvos stumbrus. Ir manoma, kad stumbrynas įsteigtas 1969 metais, kada čia buvo atvežti pirmieji 2 belovežiniai stumbrai, Motok ir Moda. Ir vėliau stumbrynas plėtėsi ir augo. Stumbrynas yra šiek daug 2-3 km į kairę nuo kelio Krekenava-Ramygala ir čia iš tiesų galima gėrėtis stumbrais nuo dengtos pakilos, yra apžvalgos aikštelės, taip pat galima pailsėti pavėsinėse šalia stumbrų aptvaro ir, pavyzdžiui, ilgesnį laiką stebėti stumbrus. Taip pat reikia paminėti, kad tik nedidelė dalis stumbrų gyvena aptvaruose. Laisvėje taip pat gyvena kur kas daugiau, maždaug 30-40 km spindulio aplink stumbryną gyvena daug daugiau stumbrų. Reikia paminėti, kad prieš keletą metų, iš esmės 2022 metais, stumbryne vyko rekonstrukcija ir maždaug po metų, daugiau negu po metų trukusios rekonstrukcijos, Pašilių stumbrynas vėl atsidarė, jis yra atsinaujinęs, yra sukurta patogesnė infrastruktūra stumbrams, taip pat lankytojams, ir iš tiesų yra sutvarkyta aplinka, pritaikytos sąlygos, pavyzdžiui, stumbrų gyvensenai miške, ir taip pat pritaikyta lankytojams, kad jie galėtų ateiti stebėti stumbrus gyvoje gamtoje. Taip pat svarbu paminėti, kad stumbryne galima ne tik stumbrus pamatyti, bet ir pažintiniu taku pasivaikščioti. Būtent čia įrengtas neilgas pažintinis takas, tačiau yra įrengtas iš sutankinto grunto ir juo dėl to galima gana lengvai tiek eiti, tiek pravažiuoti su, pavyzdžiui, vaikišku vežimėliu, todėl yra patogu lankyti su vaikais. Ir įrengta nemažai stendų, juose galima susipažinti su Pašilių miško gyvūnija. Taip pat pažintinis takas nėra žiedinis maršrutas, jo ilgis siekia 600 metrų, todėl, kaip matėme, patogu yra nueiti iki stumbrų aptvaro, apžiūrėti stumbrus, o vėliau atgal jau grįžti pažintiniu taku, kuris būtent baigėsi netoli įėjimo į Pašilių stumbryną. Beje, pažintinis takas nors ir neilgas, tačiau jame įrengta išties nemažai suoliukų, galima tiesiog pasėdėti, pailsėti. Be to, tako viduryje yra pavėsinė su įrengtais suolais. Galima vesti netgi nedidelės pamokas ar kitus užsiėmimus. Jau artėja vakaras ir mes skubame į paskutinį mūsų maršruto tašką, būtent ramųjį galą, tai yra Ramygalą.
Ramygala yra vienintelis miestas Panevėžio rajono savivaldybėje, kuris yra prie kelio Panevėžys Aristava Sitkūnai. Na ir yra tik tai 24 km į pietus nuo Panevėžio. Na ir pirmiausia reikia paminėti etimologinius aspektus, nes Ramygalos vardas iš pradžių, manoma, reiškia ramus galas, rami vieta. Na, turbūt todėl, kad pavadinimą sudaro du sandai – ram, tai yra nuo ramus, tylus, be triukšmo, jaukus ir gala. Kraštas, pakraštys, na ir taip, tai yra viena tokių įtikinamiausių versijų. Be abejo, yra ir kitų versijų, kad tai galbūt yra asmenvardinės vietovardis, tačiau daugiau informacijos tuo požiūriu. Ramygalos vardas istorinėse šaltinėse buvo minimas nuo 13 amžiaus kaip Remigalė. Ir pats miestelis paminėtas 1503 metais. Na, o 1540 metais minimas ir Ramygalos dvaras. Manoma, kad čia buvo parduotuvės, bažnyčia, kalėjimas netgi, taip pat keliai vedė į Kėdainius, Raguvą, Šeduvą, Panevėžį, Ukmergę. Na ir pats miestelis ir jo apylinkės nuo seno garsėjo ožkomis ir čia vykdavo ožkų turgus. Na ir ši tradicija pastaraisiais metais yra atgaivinta ir ožkų festivaliai yra organizuojami. Ramygalos senamiestis išties yra įdomus, tai urbanistikos paminklas, būtent būdingas savitas gatvių tinklas, jų užstatymo elementai, radialinis aikštės planas. Na, šiuo metu centrinėje aikštėje yra paminklas stalnizmo genocido aukoms atminti. Taip pat centre yra neogotikinė Ramygalos švenčiausio Jono Krikštytojo bažnyčia, kuri pastatyta 1914 metais. Mes ją būtinai aplankysime. Taip pat šalia jos yra juodo granito paminklas savanoriams žuvusiems 1919 metais kovose su bolševikais. Na, taip pat mieste veikia Ramygalos gimnazija, o būtent gimnazija yra netgi istorijos muziejus. Trumpai stabtelime prie malūno. Tai unikalus malūnas pastatytas 1929 metais, kuriame iki šių dienų veikia autentiška to meto švediška įranga. Na ir senasis Ramygalos malūnas siūlo grūdų perdirbimo paslaugas, taip pat rengiamas edukacinės programos, pavyzdžiui, viena iš jų yra grūdo virsmas ir lankytojai gali susipažinti su malūnu, grūdų perdirbimo procesu ir javų rūšimis. Taip pat galima pasivaišinti malkomis kūrenamoje krosnėje iškeptos duonos, pyragų, taip pat blynų ir įvairių kitų gaminių. Na štai, esame Ramygaloje. Kaip ir kalbėjome, labai įdomi etimologija miesto pavadinime. Ramygala, ramus galas. Tai mes įveikėme nedidelį atstumą, tačiau įspūdingą atstumą nuo Baisogalos iki Ramygalos ir šiuo metu esame Ramygaloje, Ramygalos centrinėje aikštėje. Ir tai yra vienintelis Panevėžio rajone miestas, Ramygala turi miesto teisės, miesto vardą. Na, čia matome bažnyčią. Spūdinga, didelė bažnyčia Ramygalos, taip pat yra įdomi centrinė aikštė, yra urbanistikos paminklas, na ir šiaip tikrai vertas dėmesio miestas Panevėžio rajone, kurį tikrai pravartu aplankyti ir išsamiau susipažinti. Mes lygiai taip pat dar papildomai apžiūrėsime pagrindinius objektus, paminklus, na ir tuo kelionę šitą pavasario pirmąją kelionę baigsime.
Einame apžiūrėti bažnyčios, tai yra tikrai didelė bažnyčia, Švento Jono Krikštytojo vardu pavadinta. Na ir iš tiesų istorija gana taip pat sudėtinga, įvairi. Bažnyčia yra neogotikinė, kryžminio plano, vienabokštė. Kaip matome, šventoriaus tvora yra akmenų mūro. Na ir ji pradėta statyti 1897 metais. Beje, bažnyčios bokšto aukštis 70 metrų, o bažnyčios ilgis 48 metrai. Kaip matome, bažnyčios vidus yra tinkuotas, čia yra 3 ąžuoliniai altoriai, taip pat altoriaus centre yra bažnyčios titulo Švento Jono Krikštytojo, krikštijančio viešpatį Jėzų bareljefas. Na ir iš tikrųjų tai yra gražiai tvarkoma, gražiai prižiūrima ir puiki bažnyčia. Einame apžiūrėti parko, yra gražiai sutvarkyta teritorija. Parkas nors ir nedidelis, tačiau yra puikiai prižiūrimas, yra įrengtos įvairios aikštelės, taip pat suoliukai, poilsio zonos. Na ir tikrai yra puiku ne tik pasivaikščioti, bet pailsėti ir panašiai. Įdomus dar vienas dalykas, kad čia įrengtas Ramygalos disk golfo parkas. Tai yra 9 krepšių disk golfo parkas, įrengtas 2021 metais. Matome ožką ir tai yra praktiškai dar vienas Ramygalos simbolis, nes būtent čia vyksta ožkų grožio konkursai. Na ir toks konkursas yra unikalus, žinomas ne tik Lietuvoje, bet ir už Lietuvos ribų. Netgi lankytojai specialiai atvažiuoja susipažinti, pažiūrėti ir pabūti konkurse. Išties Ramygala yra senas miestas. Istoriniai šaltiniai teigia, kad miestas įsteigtas 1370 metais, būtent ši data laikoma Ramygalos pradžia. Na ir šiais 2024 metais Ramygala jau švęs 654 metų jubiliejų. Dar keletą žodžių apie Ramygalos architektūrą. Kaip jau minėjome, miesto planas spindulinis, išsirutuliojęs iš linijinio, savaimingos raidos. Na ir manoma, kad dabartinę formą įgyja 20-ojo amžiaus pirmojoje pusėje. Iš esmės tai yra 4 pagrindinių gatvių sankryža ir šitoje sankryžoje yra netaisyklingo ovalo pavydalo aikštė, kuri susidarė iš gatvės atkarpos paplatėjimo. Na ir senojoje dalyje vyrauja 20 amžiaus pirmosios pusės 1-2 aukštų pastatai. Važiuojame toliau, kaip tik pasukame link sporto gatvės, tai yra
kita Ramygalos miesto pusė. Na ir taip pat norisi pasakyti dar keletą svarbių galbūt faktų. Kaip minėjome, Ramygala įsikūrusi apie 25 km į pietus nuo Panevėžio, šalia Via Baltica magistralės, tai iš tiesų yra puikia lokacija prie Nevėžio intako upytės. Ir kaip jau nekartą minėjome, tai yra vienintelis miestas Panevėžio rajone. Būtent miesto teisės buvo suteiktos 1957 metais. Reikia paminėti ir tai, kad Ramygala pergyveno net 7 didelius gaisrus, kurių pirmasis buvo 1616 metais, o taip pat dar vienas didelis gaisras buvo 1930 metais. Tačiau Ramygala stiprus miestas išliko, tai yra iš tiesų gražus, besipuikuojantis miestietiška išvaizda seniūnijos centras, kurį verta aplankyti. Taigi, pravažiavome nedidelį, tačiau įdomų, turiningą maršrutą nuo Baisogalos iki Ramygalos. Ir tai tokiu būdu tarsi atidarėme kelionių sezoną. Na, su ta pačia misija keliauti, tyrinėti, pažinti ir pirmiausia, pažinti savo tėvynę Lietuvą. Iki kitų kartų, nes bus tikrai dar geriau.